Kauno Žalgiris pergalingai baigė Eurolygos sezoną namie. Kauniečiai penktosiose G grupės rungtynėse 93-88 nugalėjo Gdynės Asseco Procom ir iškovojo antrąją pergalę top 16 etape. Visgi šis laimėjimas nepadėjo Žalgiriui patekti į kitą etapą. Tai paaiškėjo po to, kai kitose grupės rungtynėse Malagoje vietos Unikaha nusileido Maskvos CSKA komandai. Būtent CSKA ir Asseco Procom keliaus į ketvirtfinalį. Kauniečiai rungtynėse su Asseco Procom į priekį šovė antrajame kelinyje. Marcusas Braunas per šį ketvirtį surinko 15 taškų ir jo komandai įpusėjus dvikovai pirmavo 50-34. Antroje mačo dalyje Lenkai po truputį mažino atsilikimą, kol galiausiai rezultatą išlygino 73-73. Žalgiriai į priekį vėl timtelėjo iš toli pataikęs Markusas Braunas, o mačo pabaigoje taikliai metė baudas kauniečiai išsaugojo pergalę. Mes siekiam tos antros pergalės, aišku, gaila. Turėjom visus šansus, nežiūrint į to, kad rungtynių pasiruošimo tam stadijoje mes nežiūrėjom, kad ten laimėt 26-28 taškais, bet po to pagal žaidimą pasimatė, kad buvo tas šansas iš tikrųjų ir turėjom visas prielaidas, bet kaip ne pirmas kartas sužaidžiam blogai trečią, ketvirto kėlinio pradžią ir išvaistėm tą, ką buvom padarę per pirmus du kėlinius. Per pertrauką pasakėm tik tai, kad visas turim visus šansus, jeigu taip gerai toliau žaisim tiek puolime, tiek gynyboje ir labai sunku yra kažką planuot. Jie irgi nėra ta komanda, kur pakankamai gerai susižaidė, pakankamai pastaruoju metu gerai žaidžia ir, kaip sakau, 20-30 taškų prie tokio žaidimo, kur mes žaidėm pirmą pusę, lengvai galėjo taip ir atsitikti. I wasn't feeling well the last month, you know, playing so many minutes, kind of hit the wall, you know, during the season and you know, talk to the medical staff and our strength coach and Darius, you know, they decided to really, you know, try to get me some rest and let me get my rhythm back, let me feel my legs. And, you know, it was a really good situation, you know, that's what we did. And, you know, I felt better. This is the best I felt in about, you know, 2 or 3 weeks easy, you know, with my legs and with my body. So, you know, it was, you know, started feeling it, you know, I know the rhythm of the game, I know how to kind of take it over, so, you know, it was a good situation, it was good for me to really feel the game, to, you know, to get some looks, to get some bumps and to really feel it. Kaip Žalgiriui niekad nesiseka su burtais Eurolygoje, tai čia buvo toks laikas, kai dar ypač top 16, kai, nu, palyginus su kitom grupėm, mums čia idealiai iškrito tos komandos ir ta pati Malaga nedemonstruoja tos formos dabar, lygiai taip pat tas pats CSKA įveikiamas ir vienas iš retų šansų, kai mes tikrai su tokia sudėtim, kokią turim, pakankamai turėjom gerus šansus išeiti šitos grupės, bet yra kaip yra. Kitą savaitę Dariaus Maskoliūno auklėtiniai vyks į Maskvą, kur susikaus su CSKA komanda. Pirmasis šių ekipų tarpusavio rungtynes Kaune maskviečiai laimėjo 15 taškų skirtumu. Vytautas Mikaitis, Jonas Miklovas, Basket News LT.